Adresas tai visiškai neaiškus. Parašyta, kad Techofi, kaip suprantu, firma prie Kem 4 rampos. Kažkur tai ten turėtų būti kažkokia tai logistika, lygtais jeigu aš taip suprantu. Bet žiūrėjau per Mapsą, blogas internetas buvo, tai man normaliai neužkrauna. Bet pagal tą adresą, ką davė vadybininkas, mane veda tiesiog ant kelio, bet ne prie firmos kažkokios. Tai nevažiuojam, teks ieškot. Sužinosim vietoj, kaip kas randasi. Kažkur tai čia bus. O kur? Yra kažkas parašyta Techofi. Pažiūrėsim, pasiklausim. Dėl viso ko nusifutkinsiu, gal man atsiuntė vadybininkas informaciją, gal kažką man jie daugiau paaiškins. Žu. Ir galvojau, kad aš būsiu pravažiavęs, nes mačiau, kad buvo rodikliukė užmesta. Ten plytos stovi. Dar reiškia mum čia. Ir C8, C9. O pas mane parašyta Kem 4 rampa lygtais. Pačiam kažkur gale turėtų būti, nes mačiau 8-ukas, 9-ukas parašyta skaičiukai. Matau parašyta Techofi. Parašyta Kem 4 rampa. Žiūrėjom pirmą gal iki Kem 4 rampos, apsižiūrėsim, kas ten darosi. Kaip suprantu, čia bus mums. Vėliau gavomės 40 rampą. Šiandien parodyt, daugiau gal būtų įdomu vadybininkams, nes dauguma vadybininkų ir rašo vairuotojams važiuok, dirbk iki maksimumo, kiek eina. Tai šiandien gavau lygiai tokią pačią žinutę, kad aš išdirbčiau visus laikus, kiek įmanoma, ir važiuočiau iki maksimumo. Tai esmė tame, žiūrėkit, dabar važiuosiu, aš parizikuosiu, bet aš noriu su savo rizika parodyti kitiems žmonėms, gal kitiems vadybininkams, kurie yra supratingi, gal darbdaviams ir panašiai, kad tokiu laiku važiuojant, dirbant maksimumą, yra sudėtingas dalykas susirasti parkingą. Dieną suprantu, bet ne naktį. Ir gal yra supratingų vadybininkų ir supras tą dalyką. Ir stengsis
paderinti vairuotojams laiką, kad nereikėtų taip elgtis. Nes už baudą niekas man nemokės ir kokia man iš to nauda. Už dyką dirbt, bandom dirbt maksimumą ir pažiūrėsim, kas darysis parkinguose tokiu laiku. Liko man valandą laiko iki važiavimo, iki bendro pabaigos. Viską žiūrim, parkingą, turiu tik valandą laiko. Ir jeigu aš per valandą laiko nerandu parkingų, šakyties man. O plius man, jeigu aš dar čia nerandu vietų, man dar Vokietijoje reikia nusipirkti kelius. Tai dar ten užtruksiu laiko pirkti. Nu, matot, kas vyksta parkinguose. Ir dabar kažkaip kažką reikės valau, kol šitas prastumsiu, laikas eina, tiksi, o tau dar reikia vietą susirasti. Kolega ieško, kur pasidėti. Matot, kas vyksta parkinguose. Tokiu laiku čia sudėtingas reikalas surasti. Tai nežinau, ką ten skaičiuot, kur kuro sąnaudos didesnės žymiai, taip ieškant. Važiuojam toliau ieškot. Ten galima vienoje vietoje buvo įsiterpt, bet dažniausiai tokiose vietose, kai pasistatai sunkvežimį, kažkas neišvažiuoja, pjaustyt pradeda tentus. Vėl blogai. Dar vienas parkingas už 20 km. Nu ir nerasiu. Viskas, basta. Nes tam parkinge nerandu vietos, man dar kelius nusiperku ir pas mane baigėsi bendras. Ir va tą valandą laiko. Dirb maksimumą. Nesuprantu, ką tas reiškia maksimumas. Nežinau, geriausias variantas jau, jeigu ką, tai jau ieško 2 valandoms anksčiau, tai bent susirasit parkingą, nes kitaip čia be šansų susirasti. Jeigu valandą laiko, tai čia arba variantas perdirbt, arba variantas, kad pasiseks ir susirasi parkingą, vienas iš 2. Žiūrim, kas šiam parkinge daras, kokias naujienas. Ką mes čia radom? Susispaudę visi. Nėra kur nakvot. Kur man pasidėt? Bandysim atbulą stumtis, bandysim kelius pirktis, nes nėra ką daugiau daryti. Čia mums nesigauna, aš čia negaliu įsiterpti. Taip, aš iš karto nelaukęs pasiimsiu truputį toliau. 22 kažkur kirsim. Pasiimsiu dėl visako kokią valandžiukę. Jeigu nerasiu parkingų Vokietijai. Ir kolega atvažiavo, pravažiavo, nėra vietos, toliau važiuoja.
Tai čia naktį ieškotai tas pats kaip laimės ieškotai. 5 autobamas. Čia, kiek čia kilometrų gausis. Nusipirkau kelius. Nusipirkau valandai laiko pavažiavus. Tai man jau čia bus per akis. Jau tiek aš laiko nebeturiu. Vos ne ant kelio pasistatė, miega. Nu tai va, kaip smagu va tokioj va vietoj miegot. Šiai situacijoje reikia suprasti ir vairuotoją ir nereikia gainiot, kad va, važiuok ten, nes aš dabar sugaišau pusvalandį laiko, kol kelius nusipirkau, kitas ten sugaiš laiką, kol čia važinės po parkingą valandą laiko, tai per tą laiką aš galėčiau įsimiegot. Truputį anksčiau aš pajudėsiu ir tas pats ant to pačio gausis. Dabar ieškot parkingus, laikas tai tiksi į priekį, tai koks čia skubėjimas. Bandom dar vieną parkingą imt. Man iki bendro liko 10 minučių. Jau man bendras baigėsi, jau aš gaunasi negaliu važiuoti. Matot, kas vyksta parkinguose? Kaip smagu tokiu laiku važiuoti. Tokiu metu autohofai pilni bus. O dar jeigu kokia avarija būtų, tai čia perdirbimo laikas konkretus būtų. Dar 2 kilometrai su kapeikom. Dar vieną parkingą turim, bandysim ten pataikyti. Būna tokių atvejų, kad tu važiuoji, randi vietą, bet ta vieta užstatyta ir tau tik į ją įvažiuoti galima atbulą, o tamsu, o tu pavargęs, o tau čia akys eilėjus ir panašiai. Na, žiūrim, sukam į šitą parkingą. Ir spėjo, ta pati nesąmonė bus pilnas. Ir dar va į bordiūrus padangas pjaunam. Turiu va tokią vietą galėčiau, jeigu nebūtų tų atitvarų, aš įsukčiau. Bet čia dabar nelabai ką aš paimsiu. Taip, užimta. Užimta. Ir kolega jau pauzinasi. Viskas, aš nepravažiuosiu. Kaip važiuoti?
Ir sėdi kolega Nadatu. Svarsto, kaip dasigaut žmogui pailsėt. Bandys kolega pauzintis čia. Man paskutinį kartą va tai va pauzinantis vos neuždėjo baudos 100 eurų. Jau ir tachografas susidegė pas mane, kad jau laikas stot. Čia naktį gerai tada važiuot, kai daleiskim tu pradėjai naktį ir sustosi ryte, tai vietos rasi. Bet kai tu pradėjai darbą ir tau baigėsi apie 23 valandą, ar ten 20 valandą, 21 valandą, be šansų rasi čia parkingą. Net aš 2 valandas buvau pasilikęs laiko, net man 2 valandų nebeužtenka, kad rašiau vietą. Jau nusuko kažkas į parkingą, tai jeigu kažkas ras, tai kažkam kitam pirmenybė. Ai, čia nėra net šansų stot. Na, kolega važiuoja jau ir ieško, kaip prisiglaust. Truputį sutaupysim laiko. Dar vienas parkingas 6 kilometrai, žiūrėsim, kas ten. Na, bet jau mano tikslas, jau aš žinau, kur miegosiu, prie kažkieno subinės. Aš vėl su tokiu dalyku, kad man gali kažkas tai veidrodį nunešti, kažkas tai gali mane užkabinti bevažiuojant. Nes matot, kaip siaurai važiuojam, kai sugrūsti sunkvežimį. Vienas palei kito veidrodį ir panašiai. Tai didelė tikimybė, kad kažkas tai gali užkabinti, kiti pyksta, su peiliu per tentą pereina. Na, bandom čia žiūrėti, gal čia mums pasiseks. Na, gal kažkur tai čia ir įsiterpsi. Видишь? Užimsim mes jo vietą, šaunuolis. Tokiose vietose va dabar teks miegot. Visai smagu. Paleisim už galo sunkvežimį, kuris ir skuba. Greičiausiai. Tik aš galvoju, kad čia geriau pasirink, kurią čia vietą, ar prie to sunkvežimio prisiglausti ir čia išvažiuos. Šita vieta geresnė, dar ten yra tokia kaip kišenaitė. Turi ženklas būt, kad atsitrenkčiau. Na ką, šiandien man pasisekė. 4 valandas 29 minutės. Nu, hebryte, tokioj vietoj turėsiu miegot. Šiandien nusimato mano naktelė tokia. Ir nežinau, kas praeis, prabrauks, kažkas nutiks. Tai va tokioj vietoj tenka rizikuoti. Nu va, o čia kita pusė, kur aš miegosiu. Pridėta akmenų, specialiai padaryta, kad tu čia nevažinėtai. Užvažiuosi, nunešiu farą ir smagu bus. Taip pat ir atbulai, pavargęs važiuodamas gali važiuoti, užkabint, va, akmuo yra ir akmenį galima užkabint. Tai užsilenkiau veidrodį,
kad nenuneštų man jo ir daugiau kitam vietos bus pralysta. Dėl viso ko aš dar uždėjau liemenį, kad važiuojantis kas nors neatsitrenktų, tai siubos tai visiems atkreips dėmesį. Labas rytas visiems chebryte. Dabar aš važiuoju per visą Vokietiją link namų, tai man nėra taip iš karto nusipirkau rami galva, bet būna kai kurie labai daug pakrovimų visokių. Čia Vokietijoje krautis reikia, pavyzdžiui, kokie 5 pakrovimai, nu viskas, jau tu nusipirkai per visą šitą, tau neapsimoka. Čia geriausias variantas yra tada jau gabaliukais pirkaliotis. Aišku, žinau tą jausmą, čia žaidimas konkretus yra. Ir perkiesi nuo vietos iki vietos, nes tu nežinai, kurioje vietoje išlysi autobame, nes dabar šioj situacijoje aš nusipirkęs kelius, aš jau nebegaliu išlyst, daleiskim, į kitą autobamą. Viskas, turiu būtent tokiu maršrutu ir tokiu važiuoti, nes jau bus gausis, kai aš važinėjau be kelių. Na, o čia būna, kai tu miegi, atvažiuoji tokioje vietoje, pasistatai ir visi įsiskirsto. Ir galima sakyti, toks lieki vos nebedury kelio. Žmogus ant kelio miega, o savo dieną atvažiuoti, tai įsimiegoti į aikšteliai. Ir va tai va, kai šitas sunkvežimis pasistatęs, tai būna kartais pasistatai va taip va, čia visa eilė būna užstatyta, o žmonės iki parkingo negali davažiuoti, nes užtverta visa eilė. Vietos yra, davažiuoti negali. Lenkosi L raidė mokyklinio automobilio būna uždėta. Kai būna tokiose vietose automobiliai pristatyti, tai geriausiai pasitraukti į kitą pusę. Jeigu žinau, gal žmogus nepastebės ir duris darys, arba duris nuneši kokias, arba žmogų gali užkabinti. Geriausias variantas yra turėti didelį atstumą. Negaliu, tikrai negaliu supranti, nesuvokiu šito dalyko. Čia tik padėl saugumo, aikštelė įsukanti iš aikštelės. Yra įsibėgėjimo takai. Ir tada iš aikštelės, tada ir įvažiavimo, kur kiti keliai, tai irgi ten turėtų būti sumažintas greitis. Čia tik Lenkas taip gali padaryti. Nu kur aš kitur autobaną taip nemačiau, kad prieš aikštelę 70, paskui vėl važiuok. A čia dėl bakų kokių, tai būtų lentos padarytos, kad bakas stovi. Būtų kaip pasvokė, taip lentas atidarė, kur visus sureikiavo. Yra į pas Lenkų žiūrėk, va čia link Koterio važiuojant irgi yra, kad va už tiek kilometrų, toj kolonėliai bakas, viskas greičius sumažint, nu ir viskas būna aišku. Nu čia dabar prieš kiekvieną aikštelę, kad svarbiausia tokio trumpo atstumo atvažiuodamas kol susimažini, kiek jo reikia duoti gazą vėl, kad toliau važiuoti, tai aš nematau prasmės čia. Anksti per Varšavą važiuoti. Varšavai negalima važiuoti nuo 7 iki 10. Dabar čia man iki 10 laiko reikia kažkaip tai dabar prastumti tą laiką. Da galim truputį kokią 15 minučių, pavyzdžiui, pasitrumpinti pauzę per tą laiką. O vėliau galima stoti ir 30 pauzę pasidaryti. Ir gausis pilna padaryta 45 pauzė. Čia jau žiūriu pristatyta sunkvežimių. Visi ir laukia tų leidimų. Šone va matau, kad jam bus vietos ir išvažiuoti. Užuolaidas matau priekį. Pas kitą vairuotoją užtrauktos. Tai aš jau šiom dviejom mašinom netrukdėsiu.
Jeigu ką papipsens, dažniausiai šioje vietoje pasistatom, nes būna sunku susirasti sudėtingą parkingą, vėliau kuo arčiau Varšavos, to yra sunkiau susirasti tuos parkingus, tai visi ir laukia tuos apribojimus ir visi dažniausiai stengiasi iki galo, o vėliau neberanda vietų. Nusprendžiau geriausiai pasidaryti taip, sustojai. Truputį daugiau nedavažiavus ir tai va vietos nėra. Pro Varšuvą negalima važiuoti nuo 7 valandos iki 10 ir nuo 16 valandos iki 20. Čia jau važiuojant į koloną, tai tikrai ne. Jis pradėjo falšiavuoti. Tiek mini visą kelią, dabar kažko visai apsūda. Kažko tai nepavažiuoja kažkas, tai prieki tokią koloną surinko. Ir svarbiausia, šioje atkarpoje neįlenkt negalima. Nepilnai 80, o prieki išliauži viskas. Kas stabdo ten prieki tai važiuodama? Rankas su baltu dafu, brigaderiauja ten apie 80 važiuoja. Tai jis gal su bačka važiuoja, ar ne? Ne, su tentu. Važiuoja kažkas 80, o man laikas tempėsi ir iki namų aš negrįšiu. Gaunasi, kad kažkur tai lieka ten kokią pusvalandis ir tau reikia prie firmos miegoti ir nakvoti. Nu, aišku, kad tu nenakvosi, o perdirbsi tą laiką, nes nesąmonė gausis, kad tau dabar reikės dėl pusvalandžio 11 valandų miegoti. O tai va ir gaunasi toks dalykas, kad per vieną žmogų kenčia vos ne visi. Kenčia tas žmogus, kuris dabar, jeigu jis nelenktų, nespėtų namuose, o čia gale pilna važiuoja tokių žmonių, kurie nori namuose grįžti ir pas šeimą pabūti, o kiti rizikuoja. Vėl gaunasi minusas, gaunasi, kad aš bandau aplenkti, bet gaunasi tada kamštis kitoje eismo juostoje. Ir kenčia kiti. Na, pas mus jau greitai 70, tuo jau ir iki 60 tuoj nusimesiu. Kai kurie būna dažniausiai, kai toks būna kamštukas susidaręs, tai stoja į parkingą, prasileidžia visas šitas mašinas ir tada jau savo normaliai važiuoja į 90, nes tada visa kolona į priekį būna nueina. Savo iššokęs normaliai, taip ir mes padarysim. Per tą laiką pasidarysiu aš pauzę dėl visako per Varšavą, nes čia gali būti užsikišti ir man laiko trūkti. Tai 2 zuikiai bus viename. Mano yra užskaityta ta pauzė, kur aš stovėjau. Aš visada stoviu 1 minutę daugiau užvertus, tai ne 15, o 16 minučių. Ir jau yra užfiksuota tachografė, kad mano pirmoji pauzė yra 16 minučių. Pavyzdžiui, būčiau daręs ten 30 minučių, būtų jau mane užfiksavę. Tai va dabar 16 minučių aš stoviu, darausi tą pauzę. Stoviu iš viso 29 minutės ir pažiūrėsim, kas tu jaus nutiks. Na va, kaip matot, 30 minučių iš karto vietoj 16 pauzės iš karto pasidarė 46 minutės. Užmetė mums jau pauzę ir galima sakyti, mes jau pasidarė esam pauzę. Aš visada dar 1 minutę palaukiu ir tada važiuoju. Pauzikę turim. Ir dabar gal bus kamštukas prasiskirstis. Ko nedraugiškai su kolega važiuojat vienas prie kito? Transekspedicija. Mačiau priekį kamštį stovėjom buvo, bet neužklausiau, kas. Aišku, Darius, ne, važiuoja? Ja, nežinau, ten priekį lietuvis ar ne. Čia irgi Darius šneka, ne? Jo. Kažkam truputį užkalė variklis dūmais. Prasinešė. Graži va bažnyčia.
Koricin, kaip čia vadinasi, kaip net rašosi, kaip net sunku ištart. Ir visai netoli, kiek čia? 100 kilometrų nuo Lietuvos, kas važiuoja link Vokietijos ar ten kažkur, tai čia visa šita pagrindinis šitas yra kelias, tai tikrai jūs pravažiuojat. Ir plius yra dar malūnas. Štai taip Lenkuose būna vaikšto žmonės kelkraščiuose. Būna dar sumąsto kartais ir su dviračiais pavažinėt, ir dar su vaikais. Jeigu tu jau ten važiuoji tokiu keliu ir rizikuoji, tai nesuprantu, kam tada tuos vaikus imt. O tokiuose vietose būna, o ypač vasarą sugalvoja jie čia. Nu ką, chebrytė, pagaliau lietuvėliai.